Dievo darbas manyje. Iš kažką jis jau padarė ir jokių papildų prie to nereikia ir negalima pridėti. Nes kur papildai pareina, ten velnės yra. Kad tos abejotum, kad Dievas padarė. Jokių papildų nereikia, tai yra taip ir amen. Kaip minėjau, yra statiški dalykai, kuriuos atliko Dievas mūsų gyvenime. Ir tai yra visiškai jo iniciatyva ir visiškai išbaigta Jėzus Kristus. Bet yra dalykai mūsų gyvenime, kurie turi kisti. Tai ne tai, kad tu miršti pirmadienį po sekmanio. Sekmanį atgyjai, pirmadienį gatavas. Vėl iš naujo tavo gimk antrą kartą, ar trečią, ar dešimtą kokį kartą. Tu visuomet esi atgimęs. Visuomet esi atgimęs. Tai jau išbaigtas darbas. Nurimk. Neklausyk tų krikščionių, kurie skelbė, mūsų dabar tikslas patekti į dangų. Nėra mūsų tikslas patekti į dangų. Jau mes esam danguje. Ar tu girdi? Mes savo dvasia prijungti prie Dievo šeimos.